bumbt, neikučiai. Nefilmavau, kaip važiavom, nieko, bet vėl pradedam ralį. Ir turim ilgą šlangą šalia. Kas tu toks? Ką čia darai? Rytas, ne komanda. Žodžiu, va. Leiskit supažindinti. Prieš 13 metų šis žmogus sėdėjo šalia ir po 13 metų vėl varom. Tai šiandien atvarėm Juodupę, darysim susrašymus. Dokumentus turi? Jep. Einam susitvarkyti dokumentų ir varom į greičio ruožus. Kažkur Juodupėj. O čia, man atrodo, gyvena ta tetutė, kur sako pizza, mica iškepta, pizza, pizza iškepta. Ko iš kart nutilai, nu tai šnekėk. Man trūksta žodžių, aš negaliu paimti ir šnekėti. Tas tik jung kamerą iš kart užtyla, kai taip, tai šiavanarijas dainuoja. Prisisėbęs. Negaliu biškį rakyti, šiluma rankas. Ir juoda mašina. Galimai karšta. Va, trailerių parkingas, kaip gražiai ant pievutis. Tai tu rašyk, aš nukraudinėju. Kur pirštinės padėjai? Bagažinė, šoniukė. Šoniukė? Gerai. O. Nes po to baltarankis susitepsi rankas, bus baisu. O, žiūrėk, šypsos gražu, valiai pauzuoja. Žiūrėk, iš kart susiraukė. Sikt. Sugadinam vieną kadrą. Tai juostelė 24 pastaja? 16. 8. Profesionalo darbas. Būs įvertinti. Su tom atvalom rankom. Nu, mano rankos negirdu kontroliuoti. Kas buvo? Jaučiu, kai bėga per nugarą žemyn. Į skirmantą. Va, kaip dailiai užkliam. Wow. Wow. Bet prakitas mūša. Žiauriai. Žiūrėk, kaip lietaus atėjo. Reiks susklyjot, kad varyt, surašyt, techą praeit. Ir viso. Technikinė praeita. Va, influenceris. Infuflencer. Ką čia darysi? Reik prašinti priekabą, bet yra tokia šaustinutė davė, kur jie sudok. Kiek mes prašinti? Opa, žiūrėk, o matai? Tai kur? Į dešinę ar į kairę? Esi... Ne, palauk, apgavyti yra patryti. Kas yra? Ai, čia tie metrai, čia latviški, ne lietuviški, o latviškais metrais viskas. Tu nevažiuok. Žiūrim, kodėl normalai, žemėlai, sena, gera, bendra. Va. Puik pradžia. Čia į pirmą dopą važiuojam. Nevažiuok. Tai aš ant kalno noriu, tai kad matyčiau, kas dar prieš kalną stoja, tik kai ateis čia kas nors. John Deere'u. A, taip, žiūrėk, dabar ir prakaitis jau bėga, matau. Važiuom, bandom važiuoti, susrašinėti greičio ruožą, tik neaišku, į kurių atvaro. Kurį važiuoju. Kurių met, du. O mes kokiam čia? Palauk, tu žinai, kaip daryk. Būna mano tėtis kartas, kai pasimėtsa, ai, susimaišiau, čiagi mes 1975 šitos važiavom. Ne, aš nerandu bendrą. Nu, bandysim, surastu. Ar prisikvies? Žiūr, ta taip piktai žiūri, matai? Tokia biškį papikti. Tave tai. Bet žiūrėk, va, žiūrėk, tai čia tos elektros privarė, žiūrėk, elektra. Bet čia jai, ten, bet čia buliukai. Čia buliukai buvo? Ai, tai čia steikiukai. Va, iškart, bet...
parodyk, vėčiu kaip pėtskioji. Gali ką nors čia paaiškinti? Ne, aš pats nelabai suprantu. Lietuvai šiandien. O kaip skaitys, kai nesupranti? Nežinau. Rodyt, aš tau važiuosiu. Ne, mes šiandien sprendėm kitą bairį, kad sės ir taip, sustartuojam ir sako. Ten, kur labiau išarta, biš prisistabdyk. O ten, kur neišarta, eini. Pilno. Prie tokio greičio esu pataikęs tikrai. Tai va, ir viskas. Važiuoju, nu. Darba, man, blėt. Kokia? Labą dieną. Atsiprašau. Dievo, dievagojuosi. Ką pasiėmė? Va, prašom, galbūt. Baltyje. O dar ką esi pasiėmęs susirašymui? Va, ir aš tokį pasiėmęs, va. O, koks gražus. Super, šaltas. Sustojom vietiniai krautuviai, vietinį verslą remiam. Tai va, esame... O kur čia mes esame? Liaušiuose. Bet va, ir ten gal mat plakatas ralio padėtas. Viskas. Sirenos gros. Sirenos gros per ralį. Super. Reiks išbūti iki sireną. Bet jau biškai kažkai ilgą dieną. Gal karšta, kad... Nu, žodžiu, ilgo, kad ta diena netrumpa. Ką? Lukštojim. Sakyt, lukštojim. Ai, va, lukštuosimės. Tai gerai. Pasirinkit ir jūs ledų, jeigu žiūrit, tai va, puikia proga prisijungti ledų. Nu, va, žodžiu, rytas. Prieš startą įsikūrėm serviso zonai po medžiu. Šiandien servise tik aš ir Vičius, nes nu, reik pagaliau jau sės su tą mašiną važiuoti ir kad jinai negestų. Tai pasidarėm toks potepiukus paskutinis ir visio. Viskas ready. Kalsim kamerą ir jau čia peršoksim į onboardus. Tu pasaky, ką nors pasveikink į mikrofoną, ką tik gavai. Labas rytas, su šventėm. Su šventėm. Atvykom į Juodupės šventę. Šiandien švesim mano gimtadienį ar kaip dienar? Nu. Švesim? Šiandien. O šiandien tavo gimtadienį? Šiandien. Ne, rytoj, ką tu galvoji? Rytoj, tai davai šiandien tada švenčiam. Jau dedam, na šiandien. Jau dedam. Žmonus, tiek nėra žmonų, tai pašvesim bent. Na. Va, tai pristatau, naujas balsas, tai yra Justas Vikiūnas. Hello, hello. Yeah, yeah, 100, 150. Nu, bet yra, žinok, su šilė, wow. Šilimas yra. Toks, aš šiaip esu biškį net apakęs. Negalvojau, kad čia taip nemokamai. O šilma išbrangus. O čia ką duoda, ką duoda? Eik savo, visur bėga, nesuprantu. O dar pirmo dopo nesustartavo. Iš vis dar nieko. Ojojoj. Dar net apšilimo neturėjau. Ne. O jau šlapės. Nu, davai. Pavarom. Davai. Pakaifuokim. Čia klausimas, ar šitas dešinys du plius čia? Ar čia šimtas? Bet čia dešinys du plius. Nu, iš anksčiau kažką parašė. Ten po to kairis nulis turi būti, ne? Jo. Gerai. Šimtas. Dešinys du plius 60. Čia dešinys 2 plus 60. Kairys 0,50. Kairys 2,4 platų. 100. Per trampliną dešinys 2,70. Dešinys 4. 40. Kairys 3 plus neišleist. 30. Dešinys 3 plus. Čia kairys 3 ilgas 50, dešinys 3 plus, 30, kairys 4, čia 30, kairys 4, 200, sakiau, užsirašyti neišleisti, ne? Biškai pasitraukti, ne? Jo. Tramplin 120, padangos išvyti. A, neklausiai manęs, matai? Atsidūrė labai išorį. Aha. Iš karto reikia vidui. Nu, tokio biškį makalo visokio, bet gerai, neblogai. Koks jis skirt. Bet šilumytė. Norėčiau ilgą varyt tokį, va, varyt, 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 ir tada atsipūst. Dabar čia toks kažkoks
Makaliuzė. Aha. Blėta, pirmąjį šovį vapščia. Taip, fainai. Tai, žinai, jaunas dar mokytis to mokyti. Aha. Labai, taip fainai, kad tą pirmąjį džiovau. Čia ant šito, tai žinok, jeigu piltume vandenį ant šito tunelio, tai jau čia, žinok, eitų garai kaip pirti. Šalta nealkoholinio radlerio. O, oh, yes. Mus remia mango skonio. Bet kuris radleris. Ne, aviečių, jeigu su avietai ir citrina, irgi bet kuris, kuris tik gali pagaminti tokį. Taip. Kokiu startu skaičiu? Matei, vos buvau nepaėmiau nuo jo vaikų. Soriukas čia. Bet šipsojasi. Taip, nu tai matai, jis pats džiaugiasi išvengęs tos nelaimės. Velykos prarastas. Aštuoniasdešimt. Dešinys 2 plus 70. Per trampliną dešinys 1, 80. Dešinys 0, į kairys 3, 4. Tai dešinys 0 bus, į kairys 3, 4. Lėčiau, 3, 4. Į dešinys 1, ilgas 100. Ivona, Ivona, ar būsi mano žmona, nupirksiu tau. Sijoną. Nu, ne sijoną, ten tokia yra apsauginė priemonė. Žinau, aš apie ką. Prevencinė. Tokia priemonė, kur aš du kartus esu... Nepanaudojęs. Nes tu vieną kartą esi nepanaudojęs, aš du. Aha. Teisip, šneik. Teisip. Reikia šitą mergelį kažkaip pralinksmint gal. Pralinksmint. Žiūrėk, žiūri žiūrovai, draldi. Nu taip, da nematys. O, nu, už medžių, va, viską ten. Startą. Čia yra max power. Dešinys 2 plus, į dešinys 4 ilga. 30. Kairys 4 plus. Kairys 4 plus 50. Per trampliną kairys 2, 2, į tramplinas dešinę 50. Tramplino op 100. Tramplin kairė 40, aklas kairys 4. 250. Tas aklas padeda, ne? Aha. Tramplin 200. Nes aš pats aklas. Kairys 4. Čia 200, kairys 4. 30, kairys 1. O, biški, sakykime, užsisvajojam. Svajojam, dėl šalmas reikia padaužyti, biški. Kairys 1, 40. Per trampliną kairys 1, 30, dešinys 3 plus 120. Tramplinas dešinė, op, 80. Čia šitą leisk. Op, 80, kairys 4, 2. Čia kairys 4, 2. Gerai, malonės. 30, dešinys 2, tramplin 100. Tramplin dešinė 60, kairys 1, 50. Va, šešis dopelius jau įlėkėm. Kaip ir aišku, visiems karštis, tai ta prasme. Bet šiaip viskas good. Žodžiu, susikalbam su Vyčiu. Viskas labai puikiai. Dabar ką, serviso, kadangi tik su Vyčiu esam be mechanikų, tai bendrai apsižiūrim automobilį, pasitikrinam skysčius ir tiek. Nėra čia ką daugiau daryti. Turi laikyti tą mašiną pagaliau. Tai va, gražus mūsų servisiukas, serviso automobilis. Ir Vičiūnas dingęs, kai visada banditas. Jo, bet čia fun, grįžti tik, kad, nu jo, toks... Jeigu pervažiavimas per žvyrą ir negali atsidaryti langų, tai, nu, toks, wow, sekančiam greičio ruožė, taip įspūdinga būna. Tai va, susijungiam iš trasos. Reikia čia. Čia šitas sportas yra apie šitai, kad reikia ateiti ir uždėti gazą normaliai. Ir viskas, laimėt. Bet čia geras, ne, aš kažkaip to nebuvau, nu taip. O tai ką tu galvoji, užvės mašiną palaikyti, bėgus? Aš galvojau, nu taip, atvažiuoji, žinai, važiuoji kažkaip. Ne, ne, čia sportas, reikia duoti gazo ir beveik nestabdyti reikia, tada išloši. Jeigu stabdai, praloši.
Tai va, mes, geras. Man atrodo, pralašėm. Geras. Tiek metų važiuoju, nesupranti. Nu tai vyčiai, bet tai niekas nėra sakęs, nu tai kaip tu pats sugalvosi. Tai aš tau gal sakiau. Tai bet gal sakė jau pavėpęs. Nu tai gal šiandien, tai, gal šiandien išloškim, tiesiog nereik stabdyti ir tik gazo. Dabar tai labai įsisinoriu. Dabar aš galvoju tik apie tai, kaip paleisti tiek, kad iki sėdynės nedaitų. Kad sustabdyti. Tai, ir kad iki sėdynės nedaitų, žinai. O kombezą tai išplausiu, nu. Ai. Nu jo. Oi, oi, oi. Čia kairys 2, tramplinas, dešinys 0, 70, kairys 4, čia 0. Čia kairys 4, 60. Kairys 1, 70, susikau. Dešinys 2 tramplinas, į kairys 1. Čia tramplinas į kairys 1, 60. Dešinys 2 tramplinas, kairys 0, 50. Ir padangos iš dešinės į kairę, antrų. Čia kairys 0, 50, padangos. Šimtas 50, matai. Čia kairys 2 plus, į kairys 4 plus. Čia kairys 4 plus. Dešinys 2. Pravažiuosiu. Dešinys 2, 20. Kairys 4 plus, 20. Dešinys 3 plus, 30. Per trampliną kairys 4 plus greitas. Žinau, čia tokia ir kardio varai viską. Sportas, o kaip tai. Ta prasme, kas žiūri, pavyzdžiui, iš galo į mūsų mašiną ir jinai visa zig, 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 zig. Vis žino, kad vičiūnas. Tu dar žinai, ką daryk. Išties kranką link manęs, o tai va. Tipo, daryk zig, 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 zig. Oi gerai. Nu tai biški paleis, tokių mažų. Galvo pradėjo spaust, man nusišau. Girdi, paleis, biški tokių mažų. Ne. Taip, tu žinai, kaip vienas papurškimas to, davai, ant langų valiklio. Pšt, pšt. Tokiais varyk. Ir biški numuši spaudimą. Nebus taip, žinai, stipru. 60. Šikanas iš kairės į dešinę. 40. Kairį 6. Čia kairį 6. 50. Šikanas iš dešinės į kairę. 60. Kairį 6. Ai, čia anksčiau. Čia nėra 60. 80, šikanas iš kairės į dešinę. 40 ir kairys 4 už bačkos. Čia kairys 4 už bačkos, 100. Kairys 6. Čia kairys 6. 250. Ten reikėjo giliau tą įvažiuoti. Nieko, chuinė. Maladėts. Ai, kaip ten apsisukau. Galvau taip iš tolo užsistrainsiu, žinai. Mhm. Bet kažkaip pritrūko išsukimo. Ačiū. Nu ką, vičiūnai. Maladėt, smagu labai buvo. Aha. Gerai. Nu ką, tai viskas. Lenktynės pasibaigė, ant priekabytės, važiuojam namo, žodžiu, padarėm viską, ką reikėjo, tai tiek pasibandyta su šiek tiek kitokiu reduktorium pavažiuoti, tiek buvo pasibandyta ant tam tikrų sankryžų biškį lėčiau pastabdyti, tai aišku, pračiažėm tas sankryžas, bet nu, pati esmė buvo šito etapo, kad žodžiu, pabandyti padirbėti tam tikrų vietų, nebandant ten rodyti laikus ar ten dar kažką, bet gavos šiaip viskas labai gerai. Labai geras, kai visada, vaibelis viduj buvo. Ir pažvengiam, ir pasportavom, ir šiaip fainas renginys, labai geras trasos. Labai faina buvo šiaip su visa hebrytė pralėkti. Žodžiu, tikrai buvo labai smagu. Tai labai užskaitom šitą ralį ir sekantį kartą susimatom Viekšniuose. Ir Viekšniuose jau važiuosim tam Lietuvos ralio čempionate.
Tai viskas, ką, ačiū Hebrytė, jeigu kas žiūrėt, ne jeigu žinau, kad žiūrėt. Tai va, buvo smagu ir iki sekančio.